Sveiki. Norėjau pakalbėti apie štai šią užduotį, kuri vadinasi šaulys. Peržiūrėjęs nemažai darbų pastebėjau, kad didžioji dalis mokinių sprendžia labai sudėtingai. Tai yra, skaito duomenis tokia tvarka, kaip jie parašyti, išsisaugo juos į masyvą, paskui tenais juos rūšiuoja, trina, dėlioja ir taip toliau. Iš tikrųjų gaunasi daug papildomų skaičiavimų, kurie smarkiai pasunkina kodo rašymą. Ir sprendimas gaunasi labai sudėtingas, įsivelia nemažai klaidų ir labai daug sugaištama laiko. Nuo ko reikėtų pradėti spręsti štai tokio tipo užduotis? Pažiūrėkime. Turime šaulį, kuris šovė į taikinį n kartų. Dabar jo pataikymas vertinamas balais nuo 0 iki 9. Ir mums reikia rasti, kokių pataikymų buvo daugiausiai. Dabar, jeigu mes visus skaičius tiesiog išsaugosime, o paskui skaičiuosime, kiek kokių buvo, kurių buvo daugiausia, bus nemažai papildomų skaičiavimų. Šitą darbą galima susipaprastinti. Kaip jį supaprastinti? Tai yra susikurti masyvą 10 vietų, tai yra nuo 0 iki 9, ir skaitant šūvius, pačių šūvių nesaugoti, bet, pavyzdžiui, jeigu ketvirtas šūvis vertas 4 taškų, tai ketverto nesaugom, bet masyvo ketvirtą narį padidinam vienetu. Kaipgi tai turėtų atrodyti? Jeigu mes pasimtumėm Excelį, nes Excelis labai gerai yra tinkamas pavaizduoti masyvams. Pavyzdžiui, pasiimam Excelį, greitai pakeičiu spalvą, kad gražiau atrodytų, įsimetam štai tuos nukopijuotus duomenis ir pasiimu masyvą. Masyvą imu taip, 1, 2, galiu skaičius rašyti, bus greičiau. Masyvą imu nuo 0 iki 9. Štai tiek. Turiu masyvą. Čia, sakykime, įvardinkime, kaip nors čia šūviai masyvas bus pas mus, arba šūvių vertės, jau čia kaip jūs sugalvosite. Ir dabar kągi mes čia saugosime. Sakykime, kad masyvas iš pradžių, tai yra masyvo visi nariai, yra lygus 0. Sakykime, darome pagal pirmąjį. Ketvertas. 1 ketvertas, 8 1, 9 1, 5 1, ketvertas dar kartą, tai jau ketvertų yra 2, vienetas, tada vėl ketvertas, jau jų yra 3, 7, tada 5 jų yra 2 ir 8 jų yra 2. Kaip matote, akivaizdžiai lengva rasti, kurisgi narys yra didžiausias. Reiškia, šūvių pataikyta buvo daugiausiai po 4, kad vertė būtų 4, balų 4. Dabar pažiūrėkime antrąjį testą. Kaip čia skaičiuotųsi? Štai taip. Tai jeigu 4, tai 1 ketvertas, 5 1, 8 1, ketvertas dar kartą, 5 dar kartą, tada dvejetas, tada 6 vieną kartą ir 6 antrą kartą. Tokiu būdu mes gauname, kad štai šitie 3 nariai yra didžiausi. Dėl to reikia išspausdinti 4, 5 ir 6. Šitaip saugant duomenis, jų nereikės rikiuoti eilės tvarka, nereikės skaičiuoti, kiek kokių yra. Taip, kad toks masyvas mums sutaupys labai daug laiko. Visos užduoties aš nesiruošiu spręsti, noriu parodyti, nuo kogi reikėtų pradėti. Pirmiausia, mums reikia to masyvų, į kurį mes viską saugosime. Galima imti statinį, galima imti dinaminį, aš imu dažniausiai dinaminį, sveikieji skaičiai, ir sakau, kad mano masyvas, arba tarkim šūviai, yra 10 vietų. Tai yra nuo 0 iki 9. Masyvas 0,9, sakykime, nariai bus. Ir pirmoji funkcija turėtų būti skaitimas. Į skaitimą siunčiu,
kodėl masyvas rašau, šūviai. Dabar taip, mano skaitimas, tai void, skaitimas, atsiunčiu štai šį masyvą, masyvui nurodau, kad jis privalo grįžti, tai yra uždedu nuorodą. Ir dabar pažiūrime, kaipgi reikėtų skaityti duomenis. Pirmiausia, atsidarome failą. Failas yra tame pačiame kataloge, todėl atidarimas labai paprastas, užtenka tik pavadinimo. Pirmas skaičiukas yra 8, kas reiškia, kiek buvo šūvių. Na, tai čia standartiškai imame n ir jį persiskaitome. Greitai pasitikriname, tai yra išsispausdiname. Ar tikrai perskaitė? Štai, skaito 8, viskas labai gerai. Taip, tai čia bus kas? Šūvių kiekis. Na ir dabar mums reikia skaityti tuos šūvius ir dėlioti. Skaitimo, aišku, naudojame ciklą for nuo 0 iki n. Ir dabar kaipgi saugosim duomenis. Int, tarkim, šūvis. Kiek vertas? Arba šūvis, arba ten, sakykime, gali būti ir balai. Čia jau kaip sugalvosime. Ir skaitome tuos balus. Balai. Perskaičiau aš ketvertą, kurgi tą ketvertą reikia padėti. Tai dedam pagal tą pavyzdį, kaip rodžiau su Exceliu. Tai yra masyvas šūviai, narys balai daro plius plius. Tai čia lygiai taip, kaip čia dariau. Yra ketvertas, prie ketvirto nario pridedu vienetą. Yra aštuonetas, prie aštuoneto pridedu vienetą. Na ir jeigu aš tai perskaitau duomenis, tai man dabar belieka ką su kita funkcija padaryti? Rasti, kuris masyvo narys yra didžiausias ir išspausdinti visus masyvo indeksus, kurie atitinka tą didžiausią. Tai pavyzdžiui, ta funkcija turėtų man rasti, kad didžiausias skaičius yra 2, tada spausdinime bėgti per visą masyvą, matau, kad čia yra 2, spausdinti ketvertą. Matau, kad čia irgi yra 2, spausdinti penketą. Matau, kad čia yra 6, atsiprašau, kad čia yra 2, spausdinti šešetą. Ir viskas. Tik tai toks sprendimas. Kaip sakau, jeigu mes taip išnaudosime masyvą, tai sprendimas bus trumpas ir aiškus. Na, tikiuosi šitas paaiškinimas jums padės.